9 valandos ryto, saulė jau kaitina normaliai, trasos temperatūra jau turbūt kokių 30, nes ir aplinkos beveik tiek pat. Pradėjom pirmą treniruotę, išvažiavo Vilmantas į trasą. Pirmi dalykai pasitikrinti, ar susitvarkėm su temperatūriniais iššūkiais, kuriuos vakar sprendėm, ir pradėti fiksuoti stabilius rato laikus. Šiek tiek pareguliavom pakabą, kas turėtų padėti lengviau nusileidimą nuo tilto daryti, tai yra kairės pusės išvertimą. Dabar mes čia grįžom atgal į garažą, pavadinkime mūsų. Kadangi važiavimo metu, testų metu buvo pastebėta, na, dėl technikos, kad jinai galima ją dar pagerinti ir papildomai pareguliuoti, tai dabar tai atliekama yra ir už kokių 20 minučių mes vėl skubėsime į praktinius važiavimus. Tikrinsime, ar šitie pakeitimai, nustatymai pasitvirtina ir lauksim kvalifikacijos. Kvalifikacija iš esmės patenkinti, nes tai yra geriausias mūsų per šį savaitgalį parodytas rezultatas. Ir du vairuotojai vienodai, tai vadinasi, mašina gerai veikia. Dar yra daug smulkmenų, kurių reikia išsispręsti. Dar nežinom, ar ten visko užteks mums, žinai, varžybose, bet nu, žiūrėsim rytoj, matysim. Automobilis gerai. Gerai tol, kol nesušyla. Yra tokia riba, kada pradžiai važiuoja gerai, po to pakyla tepalų temperatūra, gal kūro kažkiek tai mišinys, nežinau. Žodžiu, pavažiavus 3-4 ratus, 5, per daug šilt pradeda, jeigu per daug pušinį. Tai realiai turi biškį švelniau važiuot. Jeigu važiuojant jau maksimaliai greitai, tos 100% neįsisprendė. Turi reguliuotis tempą, kad galėtum laikyti stabilų, bet šiek tiek lėtesnį tempą, kad užtektų aušinį. Rodė klaidą, kad nedirba vienas cilindras, taip išsisukom, pasitikrinom, ar viskas tvarkoja. Ir viskas pakeitėm, ką reikia. Vakar, kas buvo padaryta, viskas pasitvirtino ir šiandieną variklis ir transmisija, viskas aušinasi tinkamai. Šitie dalykai išspręsti. Bandysim jo, dabar pasitikrinsime paskutinių nustatymų naudingumą, teisingumą ir važiuojam toliau. Tempo visą laiką norėtųsi didesnio, bet čia yra 1000 km. Čia nėra kaip sakyti, 15 km, nėra 20, čia nėra dopas, kai mes ralį važiuojam. Čia yra 1000, tai čia yra reikalų. Čia turi galvot, kaip 1000 suvažiuot, o ne kaip suvažiuot vieną greitą ratą. Kol kas taip dar mes esam pasiruošę, ta prasme, turėsim prisižiūrėti savo tempą kiekvienas. Ne, tarp Audi nesimato konkurencijos, manau, nes jie daugiau pitose būna, turi kažkokių bėdų, matomai, o toliau, nu, BMW tie lėtesni yra, bet kada jau būna 20, tada būna problema. Kada jie čia likė 6, tai jie biški žiūri veidrodžius ir manau, kad bėdos nėra didelės čia su jais. Aišku, kai bus varžybose, kada išleis 40, biški daugiau susigrūs, bet nu, atsirinksim tą tempą, manau, kad viskas bus gerai, čia nebėdėta. Eisim pailsėti, išsimaudyt jūroj, įtariu, nes dar nemačiau. Ir viskas gerai, rytoj važiuosim, nu ką, stengsimės. Klausimas komandai grįžtų į garažą.